Labas diena, gerbimieji Delfi TV žiūrovai, šiek tiek neįprastai anksti pradedame tiesioginę transliaciją iš pajūrio. Tiesa, šiame sezone persigijo traumos Šikšnio, Arnas Butkevičius, kamulio burtininkas iš Klaipėdos. Želionis, puikiai sužaidęs su Vilniaus Lietuvos rytu, geras rungtynės buvo su Lietkabeliu, sugrįžimas jam iš Vyturio arena. Porą sezonų čia praleido Šikšnius. Kas krepšį takoje 100% pataikymų metant baudas 8 iš 8. Vanas Palaciosas. Tiesa idealų nebūna pataikymų. Taip pat ir pagal atkovotus kamuolius šiame mače. Dar sykį iš toli ir Vanas Palaciosas toliau. Problemų neturėjo po krepšių. Johnsonas. Puikiai mato aikštės ir matas Jūčikas grūda kamuolį dabar. Ir galinčio žaisti per dvi pozicijas. Arnas Bukevičius pavogė kamuolį. Įsibėgi ir grūda dabar kamuolį dar sykį iš viršaus. Tas žaidėjas. Daugas Girdžiūnas. 2-3 taškių šiandieną pataikė. Ir trečiasis gerbiami žiūrovai. Tiesiog auksinių rungtynių. Kartais Girdžiūno taikiklis būna smarkiai nusimušęs. Vas Galdikas. Visiškai su pražanga. 10-asis. Taip pat nebūna taškas, Kisėlius sugeba dar ir pavokti kamuolį. Johnsonas. 3 taškai. Gerry Johnsonas. Nepataiko. Jis, aišku, šansai pelnyti tą 100 tašką išlieko. Mindaugas Kupšas. Matas Jūcikas, galbūt jam. Galima bandyti pelnyti tą 100 tašką. Tomas Palaciosas. Kamuolys pašokinėja ir galiausiai pasiekia tikslą. Čempionų lygos rungtynės gruodžio 13 žais su Monako komanda, Neptūnas ir Kazys Maksytis, jo asistentai tiesiog gali džiaugtis pone idealiomis rungtynėmis. Uostamiesčio komanda sugeba apginti namų tvirtovę.